Kai susirenka visa šeima, stalas lūšta nuo patiekalų ir tampame dailininkais, vadinasi, atėjo Velykos. Šią savaitę iki 200 gramų šaltai rūkytų lašišų filė gabaliukas vičį tik 3,09 €, o kilogramą šviežio ančiuko lapino puota tik 2,99 €. Iki, mes visi norim sutaupyti. Labadiena, žinios eteryje. Pusė tūkstančio pareigūnų šiandien buvo sukelta ant kojų, gavus pranešimą, kad į Lietuvą įsiveržė vadinamieji žalieji žmogeliukai. Pagal pratybų legendą, dvi diversantų grupės atakavo pasieniečius ir Šalčininkų policininkus. Pastarieji pasipriešinti nesugebėjo. Komisariatas buvo užimtas. Anot vidaus reikalų ministro, pratybos parodė, kad pareigūnai nepasiruošė atremti tokio tipo grėsmių. Į Lietuvos teritoriją įsibrovėliai iš nedraugiškos valstybės patenka prieš 9 valandą ryto. Jie apsiginklavę automatiniais ginklais Kalašnikov. Į Lietuvą įsiveržusi ginkluotų asmenų grupė pasidalino į dvi dalis. Viena grupė bandys užimti pasieniečių užkardą, tuo tarpu kita grupė keliauja tiesiai į Šalčininkus, kur užims miesto policijos komisariatą. Iš pradžių pasinaudodami miško priedangą, diversantai įsidrasino. Kai kuriuos ruožus į mūsų šalies gilumą jie įveikė atvirose vietovėse. Tikėtina, kad įsibrovėlius jau medžioja mūsų šalies tarnybos. Girdėjome policijos sirenas, dabar girdisi miške šunų lojimas. Netrukus priartėjama prie miesto. Miškas įveiktas nesunkiai. Kelyje nepasitaikė nei pareigūnų, nei pasieniečių. Išsisklaidę įsibrovėliai pakeitė šiek tiek taktiką. Dabar du asmenys paslėpė savo automatinius ginklus. Tiesiog ramiai, kaip eiliniai gyventojai, keliauja į miesto centrą. Gyvenvietė rami. Žmonių ne per daugiausiai, o ir tie, kurie pakeliui sutinka diversantus, juos nekreipia dėmesio. Koordinuodami veiksmus su kitais žaliaisiais žmogeliukais, įsibrovėliai net prisėda atsikvėpti, bet netrukus gauna signalą judėti į centrą. Gerai, supratau, judam. Su kitais bendražygiais susitinka autobusų stotyje, kurios pašonėje policijos komisariatas. Tuo metu vietos pareigūnai jau dairosi įtartinų asmenų. Jiems jau pranešta, kad nelegaliai į Lietuvą pateko grupė ginkluotų asmenų, prasideda sulaikymai. Kol vieni diversantai guli veido ant šalto grindinio, kiti jų bendražygiai jau atvesdinti į komisariatą. Tačiau netrukus viskas apsiverčia aukštyn kojom. Išvydę prieš į save Kalašnikovus, policijos pareigūnai sutrinka ir kelia rankas į viršų. Vietos gyventojai nesupranta, kas vyksta. Iniciatyvą perėmė diversantai pradeda komisariato teritorijos valymą. Kiekvienas sutiktas pareigūnas nušaunamas. Užimamas visas komisariatas, paimant ir kelis gyvus policininkus įkaitais. Netrukus vietos pareigūnai sulaukia pastiprinimo. Keletas žaliųjų žmogeliukų sulaikomi. Tuo tarpu komisariato viduje savo pozicijas įtvirtino trys teroristai. Į vidų policininkai eiti nedrįsta, tad aplink pastatą telkiamos vis didesnės pajėgos. Netrukus atvyksta ir antiteroristinės rinktinės aras pareigūnai. Užmezgamas ryšys su viduje esančiais asmenimis prasideda derybos. Tuo pačiu metu aro pareigūnai planuoja pastato šturmą. Įtampai pasiekus kone aukščiausią tašką laukiamo triukšmingo šturmo. Diversantai objekte užsibarikadavo, tad aro pareigūnams, norint patekti į vidų, reikia laužti apsaugines žaliuzes, duris, daužyti langus. Tačiau to nedaroma. Valstybės turto pagailima ir pratybos baigiamos. Čionais mūsų tikslas buvo pakelt bangą vietinių gyventojų, stoti į mūsų pusę, suprasti situacijos svarba, visa kita, bet jie atėrė išleisti neišėjo mūsų informacijos paskleisti, mūsų idėjų, ką mes norėjome. Gyva jėgos struktūrų paimti nepavyko. Stengsimės kitą kartą geriau. Ne, bet jūs paėmėt policijos užkratą, sakome. Mes komisariatą paėmėm, bet negalėjome gyventi savo tikslų dėl to, kad buvome apriboti savo veiksmais ir galimybę pasireikšti viešai. Mes turėjom tik tai tiek, kad turėjome fiziškai pastatą, bet mes neturėjom daugiau nieko. Po pratybų kritikos sulaukė policija. Pareigūnai buvo netinkamai pasirengę, vertino situaciją nepasirengę, na, netinkamai ir vertino. Buvo vėlgi ir lemenės netinkamos, ir ginkluotė nepakankama, na, ir pati taktika pareigūnų buvo netinkama.
Aš nemanyčiau, kad policija buvo nepasiruošus. Paprasčiausiai šiuo atveju mes pasitikrinam save ir žinom tas klaidas, kurias darom ir žinosim, kurias sritis reikia taisyti ir vėl tą pat mokymo metodiką kartoti. Apie pratybas iš anksto pareigūnai informuoti nebuvo, tad gavus kolegų pranešimų apie ginkluotos įsibrovilius ant kojų pakelta apie 500 Vilniaus apskrities pareigūnų. Jie iš karto užėmė poziciją sostinės prieigose ir apylinkėse, tikrino pravažiuojančius automobilius, darbo turėjo ir Kienos užkardoje dirbantis pasieniečiai. Ten pagal pratybų scenarijų taip pat provokaciją surengė keli vadinamieji žalieji žmogeliukai, tačiau didesnių problemų nesukėlė. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Šalčininkai. Vienos didžiausių mėsos perdirbimo įmonių Nemateko vadovai turės aiškintis teisme. FNTT baigė tyrimą dėl šešėlyje parduotų 220 tonų kiaulienos. Tarp įtariamųjų Nemateko direktorė, buhalterė, pardavimo vadovė, įtarimai pateikti vadybininkui, dviem sandėlininkams ir 12 turgaus prekeivių. Pareigūnai suskaičiavo, kad per 1,5 metų neišrašant apskaitos dokumentų parduota skerdienos vertos beveik 500 000 eurų. Tuomet mėsa prekiaudavo Alytaus regiono turgaviečių prekeiviai. Taip nuo valstybės nusukta per 170 000 eurų mokesčių. Taip pat išsiaiškinta, kad vienas vadybininkas iš neapskaitytos skerdienos su bendrininkais gamindavo ir parduodavo mėsos gaminius. Byla perduota Alytaus rajono apylinkės teismui. Tęsiamas tyrimas ir dėl Joniškio rajone veikiančių su verslininku Viliumi Kaikariu susijusių įmonių Delikateso ir Alsių paukštyno bei kitų bendrovių. Dėl dvigubos pilietybės įstatymo pataisų išsiskyrė aukščiausių šalies vadovų nuomonės. Seimas su vyriausybe siūlo dvigubą pilietybę išplėsti įstatymu. Prezidentė tikina, kad tai prieštarautų konstitucijai. Esą vienintelis kelias – keisti konstituciją referendumu. O emigracija spartėja ir vis daugiau užsienyje gyvenančių tautiečių sako svarstantys atsisakyti Lietuvos pilietybės. Kol valdžia suka galvas, kaip stabdyti emigraciją, ši ir toliau didėja. Kovo mėnesį Lietuvą paliko 500 000 piliečių. Tai 1000 daugiau nei pernykštį kovą. Iš viso pernai dėl emigracijos Lietuva neteko apie 30 000 gyventojų. Lietuviai ne tik išvažiuoja, bet vis dažniau galvoja ir atsisakyti pilietybės, siekdami įsitvirtinti kitose šalyse. Nesenai daryta apklausa, City klubas, Londonas City Lietuvių klubas yra padarę apklausą ir pagal ją ketvirtadalis Lietuvos Respublikos piliečių pasiruošė atsisakyti Lietuvos pasų tam, kad įgyti Britanijos pilietybę. Dėl ko tai vyksta? Dėl to, kad žmonės gyvenantis čia ir dirbantis, mokantis mokesčius, jie nori užsitikrinti bet kokias garantijas, kad galėtų laisvai judėti, kad nebūtų apribojimo jų teisė dirbti, mokytis, vaikus leisti į mokyklą. Greitų laiku, aš manau, kad Lietuva prarastų galbūt ir ne 100 000, galbūt 50 000 piliečių. Siekdami išsaugoti Lietuvos piliečius, daugiau nei 100 Seimo narių inicijuoja įstatymo pataisą dėl dvigubos pilietybės. Pagal ją norima dvigubą pilietybę leisti ir tiems žmonėms, kurie iš Lietuvos išvyko po nepriklausomybės atkūrimo 90-aisiais metais ir tapo kitos Europos Sąjungos arba NATO šalies piliečiais. Tai yra galimybė pasiekti tos dvigubos pilietybės, išplėsti ratą žmonių, kurie gali gauti dvigubą pilietybę, nes dabar jis yra toks labai irgi diskriminuojantis, kad tarkime iki 11 kovo tai jau liktai geras žmogus, jeigu išvažiavo, po 11 kovo jau nebe geras žmogus, jeigu išvažiavo. Tai manau, kad turėtume jiem irgi steigti panašias sąlygas. Iš principo tai reikia, kad neprarasti mūsų žmonių, kad juos laikyti mūsų valstybės piliečiais, kad jie, sakykime, po Brexito, jeigu jie turės priimti Didžiosios Britanijos pilietybę, kaip tada, kur tie žmonės dingsta. Pagrindinis dalykas, mes turime šitą klausimą išspręsti. Jeigu mes norime neprarasti Lietuvos žmonių, neprarasti mūsų piliečių, galbūt vieno iš paskutinio saito su tėvynė. Tokius Seimo ir vyriausybės užmojus bando atvesinti prezidentė. Ji yra pareiškusi, kad tokios pataisos prieštarautų konstitucijai. Konstitucija Lietuvos nepasikeitė. Paskutinės konstitucinio teismo išaiškinimas šiuo klausimu buvo rodas 2013 metais, kur buvo labai aiškiai parašyta, kad platesnis dvigubos pilietybės instituto plėtimas gali vykti tik tai referendumu, o ne įstatymais. Tačiau net ir sulaukė šalies vadovės veto, parlamentarai pasiryžę jį atmesti.
Tai rodo Seimo narių nepagarbą Konstitucijai ir nepagarbą Konstitucinio teismo sprendimams. Seimo nariai puikiai žino, kad pagal Konstituciją dviguba pilietybė negalima, kad jos įstatymais išplėsti negalima, bet vis tik siūlo tokias pataisas. Tai šios pataisos akivaizdžiai prieštarauja Konstitucijai. Lietuva turbūt liko vienintelė iš ES valstybių, kuri taip griežtai riboja dvigubą pilietybę. Į tai reikia reaguoti, bet reikia reaguoti taip, kaip leidžia Konstitucija. O Konstitucija reikalauja vienintelio kelio – padaryti Konstitucijos pataisą. Pilietybės įstatymų pataisų neužteks. Prezidentūra taip pat abejoja, ar dėl Jungtinės karalystės išstojimo iš ES lietuviai puls masiškai atsisakyti lietuviško paso. Išlaikyti lietuvišką pasą, lietuvišką pilietybę mūsų žmonėms apsimokės labiau, nes tai garantuos ir didesnį judėjimo laisvę visoje ES. Jeigu kartais gyvenimas Jungtinėje karalystėje pasidarytų, na, nebemielas arba sąlygos nebetokios, galbūt kažkurioje kitoje ES valstybėje gyvenimas būtų patogesnis, tai ir būtent tik lietuviškas pasas, tik ES pasas, ES pasas garantuotų tas galimybės ir tas teisės, kokias suteikia apskritai ES. Pakeisti konstituciją dėl dvigubos pilietybės gali būti sudėtinga, mat sėkmingam referendumui reikia daugiau nei pusės piliečių pritarimo, o tai yra daugiau nei milijonas balsų. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius. Skundžiasi vežėjai, skelbia, kad draudimo bendrovės lupikauja. Esą kartais siūloma drausti vilkikus už daugiau nei 20 tūkstančių eurų per metus. Draudimas ypač pabrango šiemet. Todėl, anot vežėjų, dalis jų bankrutuoja arba kelia veiklą į užsienį, kur vilkikų draudimas kelis ar keliolika kartų pigesnis. Draudikai atkerta, kalti patys vežėjai sukelia vis daugiau avarijų. Kadangi neišgalim draustis, tai tikimės, kad kunigas pašventins ir mūsų transporto priemonėms nieks neatsitiks, jos avarijų nepatirs. Protestą surengė vežėjai, juokauja, kad tik Dievo pagalbos ir belieka šauktis. Esą pastaraisiais metais vilkikų draudimas taip pabrango, kad įmonės neišgali draustis nuo avarijų. Palaimina viešpas šį vilkiką ir te apsaugo jį nuo viso blogo. Vežėjai juokauja, kad greitai teks vilkikus štai taip aptaisyti pagalvėmis ir saugoti mašinas nuo menkiausio įbrėžimo, kad draudimo bendrovės turėtų kuo mažiau priežasčių kelti draudimo kainą. Linavos duomenimis Latvijoje apdrausti vilkiką metams kainuoja 800 eurų, Estijoje, Lenkijoje apie 1000. O štai kiek anot Linavos iš vežėjų reikalauja Lietuvos draudikai. Gavo vieną mėnesį 2000 eurų. Polis. Jis tai ne pasiūlymas, o jau polis. Jis apsidraudė už 2000 eurų. Jūs pagalvokit, 12 mėnesių 24 tūkstančiai. Viena Šiaulių transporto įmonėje pasiūlė, kuri važiuoja į Skandinaviją ir į Angliją, 15 tūkstančių eurų vieną vilkiką metams. Tai gražu, ne? Vidutinės vilkiko draudimo kainos draudimo bendrovės neatskleidžia. Esą vežėjų minimos draudimo kainos smarkiai išpūstos ir 5000 ar daugiau eurų per metus tai yra pavieniai atvejai. Draudikai pripažįsta, kad vilkikų draudimas brangsta, nes vilkikų vairuotojai sukelia vis daugiau avarijų. Ir jie pervežimas atlieka būtent vakarų šalyse, kur yra didesnė patiriama žala, tiek ir dėl žalojimo turto, tiek ypač dėl asmenų, kadangi yra užtekstinės pragyvenimo lygis. Ir ypač atkreipinas dėmesys, kaip minėjau, į žalų istoriją, į drausmingumą. Tikrai kyla įstebime, koks yra žalų dažnis ir kokie įvykiai buvo patirti už ankstesnį periodą. Kai kurie vežėjai neslepia, pastaraisiais metais rasti patyrusį vairuotoją vis sunkiau. Paruošimas vairuotojų pas mus, nu, kaip kas nori, bet aš jau daug metų dirbu, 21 metų įmonė, ir tikrai, nu, yra baisu, yra baisu. Draudikai taip pat sako, kad iki šiol jie taikydavo nuolaidas vilkikų draudimui, bet jų atsisakė. Apskritai, privalomas transporto priemonės civilinės atsakomybės draudimas nuo pat jo įsisteigimo nebuvo dar tokių metų, kad draudimo rinkai sugeneruotų pelną. Jis yra apskritai nuostolingas. Anot Lietuvos banko, pernai Lietuvos draudimo bendrovės išmokėjo 20 milijonų eurų žalai atlyginti. Pusė šios sumos teko avarijoms, kurias sukėlė vilkikai.
Nors į užsienį važiuojantys sunkvežimiai sudaro vos 2% visų draudžiamų transporto priemonių. Mes vartojam tokį terminą kaip įvykio dažnis. Tai yra kiek automobilių iš 100 papuola į įvykį. Tai jeigu žiūrėti taip lengvuosius automobilius, tai iš 100 automobilių per metus į įvykius papuola 6-7 automobiliai. Tarptautiniai vežėjai pusė, 50%. Papuola. Lietuvos bankas neatmeta, kad atskirais atvejais draudimo bendrovės gali lupikauti. Premjeras žada, kad artimiausiu metu visos pusės sės prie stalo ir ieškos kompromiso. Vežėjai yra labai svarbi mūsų ūkio sritis, generuojant į bendrą vidaus produktą pakankamai didelį procentą mūsų pajamų. Jeigu mes norime mūsų vežėjus laikyti konkurencingus, mes turime joms pagelbėti šitoje konkurencinėje kovoje išlikti. Jei situacija nesikeis, Linava svarsto steigti savo draudimo bendrovę. Taip pat Seimo prašoma įteisinti, kad vilkikus būtų galima drausti užsienio šalyse, kur draudimas pigesnis. Dabar tai įmanoma tik jei vilkikas registruotas toje šalyje, kurioje jį norima drausti. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius. Vilniuje greta prekybos centro virto pastoliai ir prispaudė apie 10 automobilių. Dalis transporto priemonių apgadinta, kitos tik prispaustos. Incidentas įvyko Zarasų gatvėje. Pirminiais duomenimis blogai pastatytus pastolius apvertė vėjo gūsis. Bene labiausiai nukentėjo parduotuvės darbuotojos automobilis. Nu, sėdėjo mašinai. Jūs sėdėjot mašinai? Mhm. Sėdėjo ir užkrito ir tiek. Tiesiog, nu, jie lietai taip pritant visų mašiną ir tiek. Aha. O tai kokia čia buvo situacija, gal matėt? Nu, tai aš galvoju, nuo vėjo jie nebuvo pritvirtinti stalažą ir tiek. Tiesiog nuėjau į Rimi parduotuvę nusipirkti prekių. Grįžęs radau nukritusius stalažas būtent ant automobilio. Didelis nuostolis? Sunku vertinti. Pažiūrėsim, kai atkels, bus aišku. Aha. Čia gal kapotas, galbūt sparnas, galbūt stogas kažkiek. Tai buvo pradžioje viena versija, kad galbūt mašina atsitrinkė, bet realiai mašina stovėjo jau. Iki kritimo gal 5 minutės, tai kaip ir negalima versija. Visko pasitaikė, kažkas nutiko. O tai jie buvo yra filmavim, viskas pritvirtinta, yra filmuota, turbūt vėjas ar mašinai važiavo, nieks nežino. Vyksta tyrimas. Aha. Tai jūs neišvelgiat kol kas kažkokios kartės ne. Savo darbuotojai? Ne. Viskas yra kaip priklauso. Rūta Meilutytė, kai pradėjo varžybas Stokholme, taip jas ir baigė nesėkmę, o paskutinio plaukimo apskritai neplaukė. Pirmas Meilutytės treneris sako, tai, kas vyksta, yra natūralu. Daugiau šia tema netrukus. Gyvenimas ne filmas, neatsuksi. Vairuotojai, nežudyk. Kai suvalgote sunkiai virškinamą maistą ir jaučiate sunkumą skrandyje, mezim su pankreatinu gerina virškinimą ir mažina sunkumo jausmą skrandyje. Mezim. Geresniam virškinimui. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Džiaukis pavasariu su Riker batais. Pirk Riker batus firminėse Riker bei Agia parduotuvėse ir nepraleisk progos laimėti antrą porą dovanų. Džiaukis naujais batais. Geriausios akimirkos prasideda su Merildin Cup kava. Kiekviena dalelė puiki daniška kokybė ir ypač smulkus kavos malimas suteikia nepakartojamą skonį. Pirkite Merildin Cup kavos ir laimėkite išskirtinę garso sistemą. Bet ir ką sugalvotumėte velykoms, visko, ko prireiks, rasite Maksimoje. Balandžio 11-17 dienomis rūtiems kiaušiniams 20% nuolaida. Su ačiū kortele, kilogramą šviežių ančiukų lapino puota 2,99 €. Velykiniams saldainiams net 40% nuolaida. O nuo šiol net 1000 prekių garantuojame mažą kainą. Maksima – tai, ko reikia.
Gyvenime pasitaiko netrastų kelių ir neįveiktų aukštumų. Kad sėkmingai pasiektumėte tikslą, jums prireiks realiai veikiančios visų varomų ratų sistemos, Boxer variklių galios ir nuotykiams numatytos įrangos. Šių poreikių įkvėpta gimė ypatinga Subaru Trail Runner serija. Atvykite, išrinkite XV Forester arba Outback Trail Runner serijos modelį ir kartu su juo nemokamai gaukite iki 2300 eurų vertės ypatingą įrangos paketą. Paskubėkite, automobilių skaičius ribotas. Kaunas Jazz 2017. Lietuvos ryto žiniasklaidos grupė pristato balandžio 21-30 dienomis didžiausią džiazo festivalį Lietuvoje. Programoje Diane Reeves, Nicholas Payton, Gregory Porter, Linas Adomaitis, Tord Gustafsson ir kiti. Bilietus platina Bilietai LT, partneriai koncernas SBA, Repro, Gold FM. Globėjai Kultūros ministerija, Kultūros taryba ir Kauno miesto savivaldybė. Džiaukitės pavasariu. Pinigai dabar, pirma įmoka tik vasarą. Kredit 24. Skausmas atsirado netikėtai, o aš turėjau būti pasiruošusi už 5 minučių. Laimei, mano draugė turėjo Nurofen Forte Express. Nurofen Forte Express veikia jau per 15 minučių ir malšina skausmą maksimaliu stiprumu. Nurofen Forte Express. Sukurtas greitai malšinti skausmą. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Super Velykos. Tūkstančiai prekių super kainomis. Dabar LG skalbyklės išsimokėtinai mokė lizingu be jokio pabrangimo. Elektromarkt. Mes augame kartu. Lietuvos ryto žiniasklaidos grupė. Kiek kartų reikia skalbti papilkėjusius baltus drabužius, kad šie vėl taptų balti? 34? 3? Tik vieną. Su Vanish Gold baltiems skalbiniams jie taps baltesni vos po vieno skalbimo. Tokie balti, jog skirtumą pamatysite iš karto. Pasirodžius pirmiesiems kojos piršto nago jaugimo požymiams, dažnai griebėtės lengviausio, bet ne visada veiksmingiausio sprendimo. Tačiau dabar to galite pasirūpinti namuose beveik kaip specialistė. Naujiena iš Šiol. Rinkinys nuo kojų nagų jaugimo. Purškalas vėsina, o sąsaga prilaiko nagą ir padeda jam vėl aukti tiesiai. Naujiena. Rinkinys nuo kojų nagų jaugimo iš Šiol. Lietuvos ryto televizija HD raiška. Pirmieji iš komercinių televizijų. Laidos draugas Lidl. Pavasario šviežumas ant jūsų velykų stalo. Velykos bus labai skanios. Lidl. Taip gyventi verta. Velykos. Tikras iššūkis šeimininkėms. Kiečiausias italų šefas Lietuvoje Lukas sako, kad atsipalaiduotumėm. Jis viską padarys už mus. Suruoš patį tobuliausią velykų meniu, net sultingiausią antį iškeps. Pasidžiaukite nuotaikingomis italų pamokėlėmis velykų stalui suruošti. Velykų skanėstai. Darbo dienomis 18.50. Ateina laikas, kai praeities nuodėmės pradeda lysti į dienos šviesą. Все это время? Ты знала, что Аня никакая не Оля? Отвечай! Bet sugrįžti į buvusį gyvenimą po tiek metų nebus taip paprasta. Когда-то у тебя было все, а у меня ничего. А сейчас все наоборот. Dramatiškas serialas Laiptai į dangų. Šiandien 16.50. Traidenis. Visi nuotekų valymo sprendimai. Po sprogdinimų Rusijoje patriotai skelbia kraupę lietuvių teroristo išpažinti. Dalyvavo jo sūnus Boleslavas. Sprogdinant jau tą Šiaulių areną. Šiaulių areną. Jie vis dar laisvėjo. Kodėl? Ruošiamasi susprogdinti tiltą. Reikia padaryti darbą. Kita tema. Tvarka bus. Du teismai ir policija 2 metus ieško višto žudiko. 30 karališkų prabangių vištų. Patriotai šiandien 21.30 tik per Lietuvos ryto televiziją.
Tęsime žinių laidą. Rūta Meilutytė, kai pradėjo varžybas Stokholme, taip jas ir baigė nesėkme. Lietuvė nepateko ir į penktąjį 100 metrų laisvuoju stiliumi finalą. Jei įprastoje 100 metrų krūtine distancijoje, Meilutytė nė nestartavo. Savo ruoštų konkurentė Julija Jefimova artėja prie lietuviai priklausančio pasaulio rekordo. Rusija pasiekė geriausią šio sezono rezultatą pasaulyje, plaukdama 50 metrų krūtine. Pirmas Meilutytės treneris Giedrius Martinionis ramina, esą tai natūrali mūsų plaukikės organizmo reakcija į mėnesį treniruočių Amerikos kalnuose. 5 rungtis, 0 finalų. Tuščias Rūtos Meilutytės kraitis Stokholme užminė myslę. Kas nutiko auksiniai žuveliai? Klausimas neduoda ramybės daugeliui. Pirmasis Meilutytės treneris Giedrius Martinionis turi paprastą atsakymą. Įtaką rezultatams padarė mėno praleistas Kolorado Springso kalnuose. Į Švediją plaukikė atvyko tiesiai iš Amerikos ir prieš startą varžybose visiškai neturėjo poilsio. Ir tie skrydžiai, ir tas nuovargis, nemanau, kad galėjo būti gerai šitoje vietoje. Tiesiog adaptacija, aklimatizacija, prie laiko juostos, prie pasikeitusio pačio žemyno. Visi daro tam tikrą, reiškia, burbulą, kad čia nelaimė, kad čia... Čia yra treniruočių procesas, kuris nieko nelėmė ir yra tam tikra patirtis, kuri duos labai gerus rezultatus arba analizę labai gerą perspektyvą į ateitį. Buvęs plaukikas Vytautas Janušaitis stebisi, kodėl Meilutytė startavo vos nusileidusi iš kalnų. Esą plaukikiai reikėjo pauzės ir rezultatas būtų visai kitoks. Aš atsimenu puikiai, kai iš to pačio Kolorado Springso nusileidom, grįžom į Lietuvą porą dienų ir aš skridau į varžybas į Barceloną ir po poros dienų į Kanus, į Prancūziją. Tai sunkoka buvo, netgi po kelių dienų Barcelonoje, bet ten ir oro, atviras vanduo buvo, oro sąlygos nekokios, tai tas rezultatas nebuvo labai geras. Bet nuvykus į Kanus, aš Lietuvos rekordus dariau. Meilutytė Amerikoje padedama mokslininko Genadijaus Sokolovo tobulino plaukimo krūtinė technika, bet ir Janušaitis ir Martinionis tikina, kad tai įtakos rezultatams padaryti negalėjo. Esą tai galėjo išeiti tik į naudą. Filmuojama ir iš karto ant krano rodoma greičio kreivė, tai kur tu grybšnį darant, kur tavo greitis krenta, kur kyla, kur tavo silpnybės, kur tavo stiprybės, tai ten minimalus pakeitimai, kad tu efektyviau išnaudotum tą grybšnį. Tai kiek aš atsimenu iš savo patirties irgi filmuojantis ir tobulinant techniką, tai tau tik tai gerina, tu tik greitesnis darai. Abu pašnekovai sveikina trenerio Pauliaus Andrijausko žingsnį plėsti rungčių diapazoną. Meilutytė antrą kartą šiemet startavo net 5 rungtyse. Esą tai naudinga psichologiškai, nes paįvairina rutiną. Tačiau nemažiau svarbus ištvermės faktorius, nes ne kartą diskutuota, kad būtent to Meilutytė įtrūko plaukiant 100 metrų krūtine. Anglas padarė tam tikrą pokytį jos ne tik tai kūne, bet ir jos psichologijoje, tiesiog įdėdamas koncentruotai keletą rungčių ir neplėsdamas to diapazono tos rungčių. Jinai viską plaukė. Lietuvoje jinai plaukė viską, visus nuotolius. Ir 50, ir 100, ir 200, ir 400 Lietuvos rekordą turėjo ten tarp merginų. Tai šitoj vietoj tas platumas, vadinkim taip, ir gebėjimas rungtyniauti ne vienoj konkrečioj rungty, jisai duoda labai didelį privalumą. Tikrai Meilutytės pajėgumą tikimasi išvysti pasaulio čempionate Liepą Vengrijos sostinėje Budapešte. Reporteris Donatas Grybauskas. Tol, kol Bašaras Asadas vadovaus Sirijai, konflikto šioje šalyje nepavyks išspręsti. Tokią žinę į Maskvą gabena Jungtinių Valstijų valstybės sekretorius po didžiojo septyneto užsienio reikalų ministrų susitikimo. Italijoje ministrai tarėsi 2 dienas. Praėjusią savaitę Sirijoje įvykdyta cheminė ataka prieš civilius, dėl kurios vakarai kaltina Sirijos režimą. Damasko sąjungininkė Rusija sako, kad nėra įrodymų, jog už dujų panaudojimą atsakingos Sirijos pajėgos. Amerika teigia, turinti įrodymų, jog Rusija žinojo apie Sirijos cheminį ginklą ir nieko nesijėmė, kad žmonės nebūtų nuodijami.
Valstybės sekretorius Reksas Tilersonas atvyksta į Maskvą, ten derėsis su užsienio reikalų ministru Lavrovu dėl Sirijos. Jungtinės karalystės ministras Borisas Johnsonas siūlė skelbti Rusijos ir Sirijos pareigūnams bei kariškiams sankcijas. Tačiau šio siūlymo G7 ministrai neparėmė. Visiškai aišku, kad Rusija nesilaikė susitarimų, numatytų Jungtinių tautų saugumo tarybos rezoliucijose. Šie susitarimai numatė, kad Rusija užtikrins, jog Sirijoje neliktų cheminio ginklo. Rusija turėjo rasti ir saugiai sunaikinti visus tokius ginklus Sirijoje, tačiau to nepadarė. Ir tai rodo atsakomybės stoką. Nežinia, ar Rusija taip elgėsi stokodama kompetencijos ar įsipareigojimą vertindama nepakankamai rimtai. Bet žuvusiems tai jau nesvarbu. Negalime leisti tam pasikartoti. Mūsų karinė ataka buvo atsakas į Asado režimo barbariškumą. Jungtinės Amerikos valstijos ir Pietų Korėja rengia bendras karinės pratybas. Anot ekspertų, 1,5 tūkstančio amerikiečių karių – tai dar vienas Vašingtono galios demonstravimas Šiaurės Korėjai. Pchenjanas savo ruoštų grasina Amerikai karu. Prieš porą dienų Jungtinės Amerikos valstijos pasiuntė karinių laivų grupę link Korėjos pusiasalio, tuo įsiutindamos Šiaurės Korėją. Dabar Pietų Korėjoje rengiamos bendros šios šalies ir Jungtinių Amerikos valstijų pratybos. Jose dalyvauja 1,5 tūkstančio amerikiečių ir 1,200 korėjiečių. Tai dar vienas pavyzdys, kad galime nepriekaištingai sklandžiai vykdyti logistiką. Mūsų pajėgos gali dirbti visame pasaulyje, teikti humanitarinę pagalbą ir pagalbą nelaimės atveju, reaguoti į krizes ir nenumatytus atvejus. Šios galimybės labai svarbios užtikrinant Korėjos Respublikos stabilumą ir saugumą. Augant įtampai regione, Amerikos ir Pietų Korėjos sąjungininkė Japonija tikisi didesnio Kinijos palaikymo. Ši šalis ne visada linkusi taikyti kaimynį Šiaurės Korėjai griežtas sankcijas dėl jos branduolinių ginklų programos. Vasarį dėl Pchenjano raketos bandymo Kinija vis dėlto nutraukė anglių importą iš Šiaurės Korėjos. Vien 2016 metais buvo įvykdyti 2 branduoliniai bandymai ir paleista 20 raketų. Tai visiškai nepriimtina. Situacija negerėja. Tarptautinė bendruomenė, Japonija ir Amerika turi dėti visas pastangas sprendžiant situaciją. Manau, kad kai kurios šalys turi prisijimti didesnį vaidmenį. Daugelis šalių mano, kad Kinija turėtų labiau įsitraukti. Aš manau taip pat. Šiaurės Korėja į Amerikos galios demonstravimą atsako grasinimais. Jeigu Jungtinės Amerikos valstijos galvoja imtis karinių veiksmų, jos šaukėsi prevencinės mūsų atakos ir prašosi, kad pašalintume jos karinius štabus. Šiaurės Korėja pasiruošusi bet kokiam karui, kokio nori Amerika. Trumpo administracija tokia kvaila, kad Pietų Korėjoje viena po kito išdėsto karinius dalinius. Jie siekia taikos ginklais, bet Šiaurės Korėja išlieka rami. Praėjusią savaitę Amerikos prezidentas Donaldas Trumpas buvo susitikęs su Kinijos prezidentu Xi Jinpingu. Kalbėjo ir apie saugumą, tačiau po susitikimo sakė negavęs lauktų atsakymų. Tada pasakė, jeigu Kinija labiau neprisidės atgrasant Šiaurės Korėją nuo branduolinės programos plėtros, Jungtinės Amerikos valstijos pajėgs tai padaryti pačios. Tačiau tokių veiksmų strategijos atskleidęs nėra. Reporterė Rūta Grigolytė. Prancūzijoje susikibus pabėgėliams sudegė visa jų stovykla. Nudegimus patyrė mažiausiai 10 žmonių. Konfliktas įvyko tarp Afganų ir Irako kurdų. Jie peiliais puolė vieni kitus, sužeisti mažiausiai 6 žmonės. Policija įtarė, kad gaisras sukeltas tyčia padegtos priešininkų trobelės keliose stovyklos vietose. Grand Sinte, Prancūzijos šiaurėje, gyveno apie 1,5 tūkstančio pabėgėlių. Dauguma Afganų čia perkelti iš pernai spalį uždarytos džiunglėmis vadintos stovyklos. Jie buvo įkurdinti bendrose virtuvėse ir tuo buvo labai nepatenkinti. Savo ruoštų stovykloje anksčiau gyvenantys Irako kurdai miegodavo nameliuose. Dėl kelių ankstesnių susirėmimų stovyklą planuota uždaryti. Po visą naktį trukusių riaušių rytą iš stovyklos te buvo likusi pelenų krūva. Migrantai evakuoti bus įkurdinti atsarginėse patalpose. Kalifornijoje San Bernardino mokykloje nuo žudiko rankos žuvo 8-metis moksleivis ir moteris. Užpuolikas ėmė šaudyti pradinėje mokykloje, nužudė savo žmoną, dirbančią mokytoją, ir sužalojo 2 vaikus. Vienas mirė ligoninėje.
Įvykdęs nusikaltimą vyras nusišovė. 53 metų Cedricas Andersonas į mokyklą įėjo ryte per pamokas. Jis elgėsi kaip paprastas mokyklos svečias, ginklas slėpė užantyje. Įėjęs į klasę, kur jo žmona vedė pamoką 15 specialiųjų poreikių turinčių moksleivių, iškart ėmė šaudyti. Mokyklos bendruomenė ir gyventojai sukrėsti, tai ne pirmo žudynės San Bernardine. Prieš 1,5 metų per apygardos darbuotojų susitikimą sutuoktiniai iššaudė 14 žmonių, per 20 sužeidė. Šimtai Lenkų sostinėje Varšuvoje susirinko į protestą prieš valdžią. Valdančiosios partijos lyderiai Jaroslava Kačinskį demonstrantai kaltina prisidengiant tragedijos prie Smolensko skydu, kad nukreiptų dėmesį nuo demokratinių laisvių varžymo šalyje problemos. Vakar Lenkija minėjo 7-asias metines, kai sudužo prezidento Kačinskio lėktuvas, žuvo šalies valdžios, kariuomenės, bažnyčios elitas. Kačinskio brolis dvynys dabar vadovauja valdančiai įstatymų ir teisingumo partijai. Lenkijoje netyla protestai dėl to, kad valdantieji riboja žiniasklaidos laisvę bei teismų darbą. Demonstrantai reikalavo nebekalbėti vien apie 7 metų senumo tragediją, o atsiliepti į žmonių reikalavimus. Kinija Niderlandams skolina dvi didžiasias pandas. Į Olandiją jos bus atskraidintos rytoj. Iš Kinijos Sičuano provincijos į Reneno zoologijos sodą iškeliaus patelė ir patinas, abu 3,5 metų amžiaus. Kinijai svarbi pandų diplomatija. Šalims, su kuriomis nori stiprinti santykius, Kinija šiuos gyvūnus paskolina. Dovanoti pagal tradiciją negali. Paprastai gyvūnai kitoje šalyje gyvena apie 10 metų. Niderlandams pandas Kinija skolina 15 metų. NBA lygoje rungtyniaujančius lietuvius aplankė Lietuvos krepšinio vadovai patenkinti. Nei vienas neatsisakė padėti rinktiniai, kliūčių nekels ir klubai. Iš Jungtinių valstijų grįžęs federacijos generalinis sekretorius Mindaugas Špokas vis dėlto pripažino, yra klaustukų dėl Donato Motiejūno, kuris vėl turės ieškoti klubo vasarą, kol baigsis jo sutartis su naujojo Orleano Pelicans klubu. Kitas NBA senbuvis Jonas Valančiūnas ir naujokai Mindaugas Kuzminskas bei Domantas Sabonis į rinktinę atvyks, jeigu planų nesujauks traumos. Tiesa, Oklahomos Thunder atsiūs savo trenerį, kuris stebės Sabonio darbą rinktinėje. Gali būti, kad Saboniukas ir kiti rinktinės stovykloje dirbs trumpiau nei Europoje rungtyniaujantys kandidatai. Pagal NBA ir FIBOS susitarimą, už Atlanto žaidžiančių krepšininkų laikas rinktinių stovyklose gali būti ribojamas. Visi pastebi, kaip ir Domantui Saboniui ir Mindaugui Kuzminskui yra pirmi metai. Iš jų nebuvo tiek reikalavimo būtent pirmais metais, bet kiti metai bus visi abiem kitokie. Užtat irgi čia labai svarbu, kaip jie tą vasarą kryptingai praleis, kad jie būtų dar stipresni žaidėjai ateinantį sezoną. Tai mes kaip federacija tuo esam suinteresuoti, žaidėjai tuo suinteresuoti, klubas tuo suinteresuoti, tai visos trys pusės tą susiderina ir nei vienas neprieštarauja, kad rinktinėje turėtų praleisti laiką. Vaizdelis be komentarų ir orų prognozė netrukus, lygiai 6 reporteris. Trečią žmogų gali varginti nagų grybelis. Grybelio pažeistų nagų priemonė šiol sunaikina 99,9% grybelio sukėlėjų, sustabdo jų plitimą ir saugo jūsų nagus nuo infekcijos pasikartojimo. Rinkitės grybelio pažeistų nagų priemonę iš šiol. Išpildyk savo svajones su JISK.
spintoms ir komodoms nuolaidos nuo 20 iki 30 procentų. Sodo baldams ir pavėsinėms nuolaidos nuo 15 iki 40 procentų. Pirk ir jis galte! Wow! Išmanioji Maison televizija su 37 kanalais tik 1 euras per mėnesį. Įsigijant su internetu už 17,90 eurų per mėnesį. Sutartis sudaroma 2 metams. SIM 1 euras. Užsisakyk maison.lt. Šiemet jau 10 metų, kaip esam susituokę. Pradėjau bręsti reikalas vaikų turėt, tiksliau vieną vaiką, iš tikrųjų paskui kitą ir panašiai. Ir sužinojom tokią džiugią naujieną, kad bus ne vienas, o visi trys vaikučiai vienu metu. Negalėjau patikėti, kad bus tikrai trys ir tik tai kai gimė visi trys, tada jau ir patikėjau. Pas mus kas porą savaičių atvažiuoja paviešėti mūsų tėvai. Jie visą dieną intensyviai būna su vaikais žaidžiai ir tada vakarais mes tėvam pailsėti užleidžiam savo lovą, o patys miegam ant sofos. Mūsų sofa nors ir graži, bet nėra labai patogi miegojama ir todėl mums prireikia čiužinuko. Didžiausia problema sofos tie tokie sujungimai. Tiesiog nuo tų sujungimų būdavo labai nepatogu miegoti, nes laužia nugarą, paskirite skauda šiek tiek šiaip kieto, kad būtent tas čiužinukas mums ir pagelbėjo. Kita kaip ir pasirinkimo tokio nebuvo, net nežinau, ar yra kažkokių analogų. Miegokite kaip niekad ramiai ir patogiai. Dormeo Renew Eukaliptus 7 zonų čiužinukas suteiks ypatingą komforto jausmą ir atramą visam kūnui. Visos 7 čiužinuko zonos sukurtos išskirtinai kiekvienai žmogaus kūno sričiai. Lengvai atsipalaiduosite, nepriklausomai nuo to, kokia jūsų forma ar svoris. Paslaptis slypi memory medžiagoje ir įvairaus reljefo zonose, kurios tobulai prisitaiko prie kūno, suteikia puikią atramą bei malonę nesvarumo būseną. Čiužinukas padeda išvengti spaudimo raumenims ir kaulams. Ant jo malonu gulėti ir patogu, jisai prisitaiko prie kūno, nereikia vartytis nuo šono ant šono miegant. Man atrodo, čia kaip ir kiekvienam daiktui, kuo jis būtie yra mažiau pastebimas, tuo jisai turi mažiau problemų. Taip pat ir vaikam labai patinka ant jo būti, praleisti dieną, žaisti. Įprasti čiužinukai skatina prakaitavimą, kas kuria nehigienišką miego aplinką. O 7 zonų čiužinukas turi reljefinį paviršių, kuris sudaro papildomus oro kanalus. Taip užtikrinama dar geresnė oro cirkuliacija ir šilumos paskirstimas. Beje, pažiūrėkite, judesiai neperdodami verčiantis nuo vieno šono ant kito. Sumažinkite vartimasi ir blaškimasi lovoje. Dauguma lietuvių šeimų neturi tokių būtų su 5 miegamaisiais ir toms šeimoms, kurios turi ir paaugusios vaikus, pavyzdžiui, kaip mano tėvai, kai mes atvažiuojam su šeima ar mano brolis grįžta į namus. Didžiausias privalumas to dormeo čiužinuko, kad jisai gali susilankstyti lengvai, susisukti, pasidėti kažkur į spintą ir reikalui esant jį galima greitai ištraukti ir patogiai paguldyti svečius. Dormeo 7 zonų čiužinukas yra universalus. Pakieskite jį ant senos sofos ar per kieto čiužinio ir ilsėkitės daug patogiau. Pasirūpinkite ir svečių komfortu. Netikusią lovą paverskite jaukia vieta miegojimui. Puikiai pravers kelionėse. Poilsio namų ar kemperio kietas lovos pagrindas virs išskirtinio patogumo guoliu. Net bendrabučio lovos su 7 zonų čiužinuku akimirksniu tampa patogesnės. Čiužinuko užvalkalas yra hipoalerginis. Jį galima nusekti ir skalbti. Be to, čiužinukas lengvai sulankstomas. Nepamirškite, kad suteikiama net 14 naktų išbandymo garantija. Dormeo Renew 7 zonų čiužinukas savo kaina yra prieinamas visiems. Tuo labiau, kad sveikata yra neįkainojamas dalykas. Jeigu tu neturi energijos kažką nuveikti, tai tikrai gali investuoti į čiužinuką, ant kurio gerai išsimiegosi ir liksi visą dieną patenkintas. Galų gale, galbūt liks to laiko mokslams ar darbams ir uždirbsi tą pačią sumą pinigų ir dar daugiau. Tik dabar, pirkdami Renew Eukaliptus 7 zonų čiužinuką, kartu gausite ir ergonomišką pagalbę iš memory medžiagos. Įsitikinkite, kad Dormeo Renew Eukaliptus 7 zonų čiužinukas tai nuostabus pirkinys. Skambinkite jau dabar. Užsisakykite internetu arba apsilankykite mūsų parduotuvėse. Tai mūsų bendra skalbyklė. Bet kuo daugiau skalbėme, tuo prastesnis kvapas. Todėl ir vėl skalbėme. Suprantama, dažnai veikiančios skalbyklės greičiau įsiteršia. Prastas kvapas klinda iš čia. O čia yra kalgondų viename. Naujos sudėties kalgon ne tik puikiai kovoja su kalkėmis, bet ir saugo nuo nešvarumų kaupimosi. Jie tiesiog įskalaujami. Sudie prastam kvapui, sveika apsauga. Pigiau su kalgom. Pigiau. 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 Pigiau.
Paskolo žmonėms ir verslui. Pigiau. www.finbi.lt. Pigiau. 20 metų gimtadienį švenčiantys AG Batai dėkoja pirkėjams ir visą valandį skelbia dovanų ir staigmenų mėnesio. Pavasariniai pasiūlymai senukose. Vėjų sėkloms, mulčių ir Baltic Agro trašoms taikoma 30% nuolaida. Žemėms ir substratams su lojalumo kortelėmis taip pat 30% nuolaida. Pirk ir internetu. Senukai, visada išsirinksi. Dažnai aukštakulniai nuvargina. Todėl juos nusiauname ir nešiojamės rankinėje. Bet dabar ir su aukštakulniais galite jaustis lyg su sportiniais bateliais. Šiol specialistai pristato vidpadžius Gel Active. Jie plonyčiai, todėl tinka ir dailiausioms basutėms. Aukštakulniai tampa patogus kaip niekada anksčiau. Vidpadžiai Gel Active visiems moteriškiams bateliams iš Šiol. Kad ir ką sugalvotumėte velykoms, visko, ko prireiks, rasite Maksimoje. Maksima – tai, ko reikia. Aš nesuprantu. Man užpakaliuką valydavo kažkuo drėgnu. O dabar tualetinis popieris yra visiškai sausas. Kodėl panaudojęs sausą tualetinį popierį, saugia nenaudoja drėgnojo? Kad užpakaliukai būtų tokie švarus kaip kūdikio. Naujasis drėgnas Zeva tualetinis popierius užtikrinta gaiva ir švara. Su vidpadžiais Šiol Gel Active kiekvienas žingsnis tikras malonumas. Visą dieną praleidžiu ant kojų, bet jaučiuosi lyg vaikščiočiu minkščiausiu kilimu. Šiol specialistų sukurti vidpadžiai Gel Active susideda iš trijų unikalių komponentų. Nuostabu, kad baigiantis dienai žengti lengva kaip ir dienos pradžioje. Vidpadžiai Gel Active iš Šiol. Girdite? Bėga zuikis per pievutę su margučių pintine. Kur? Švęsti ilgojo velykų savaitgalio su Lietuvos ryto televizija. Nes čia užburianti dokumentika, nepaliesta planeta, žvėrinčius ir žemė iš paukščio skrydžio. Skaniausios laidos su šmaikščiuoju italų šefu Luka, tobulas meniu bei velykų skanėstai. Ir net du dėmesį prikaustantys serialai nuo pradžios iki pabaigos. Taip arti ir taip toli, bei Fandorino bylos puolės angelas su pačiu Iljanos kovu. Ridenkime margučius, drauge! Pati žemaitiškiausia auksinė daina su grupe Jonis. Penki žmonės grojo 14 instrumentų. Tai yra mūsų tėvų pėdomis tikrai einama ta muzika. Čia yra lietuviškiai skatmanai, paplokė. Bimbala, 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 babai. Žavėkit mus šitokia faina, liaudiška, country muzika. Penktadienį 20.30 per Lietuvos ryto televiziją. Yra žmogus, kuriam adrenalinas lyg vanduo. Jis kaip gėlis, laistant žydį, saustroje vysta. Būtent toks yra jis. Nekalto veido terminatorius. Slaptasis agentas. Kulinaru vadinamas. Aštrus pipirų žiedai. Veiksmo seriale Kulinaras. Šiandien 20.30. Kosmetika jūsų automobiliui. Autochemija. Iš Sentikių kaimo Anastasija ir jos sunelį vedė troškimai. Ji nesitikėjo, jog atsidūrus mieste, viskas pasisuks tokia linkme. Sūnus tampa žmogžudystės liudininku. Nusikaltėliai persekioja visus susijusius. Kiekviena diena virsta įtemptų trileriu. Ar pareigūnams pavyks apsaugoti šeimą? Speciali velykų premjera. Serialas Taip toli ir taip arti. Šeštadienį ir sekmadienį, 19 valandą. Tik per Lietuvos ryto televiziją. Ateina laikas, kai praeities nuodėmės pradeda lysti į dienos šviesą. Все это время? Ты знала, что Аня никакая не Оля? Отвечай! Bet sugrįžti į buvusį gyvenimą po tiek metų nebus taip paprasta. Когда-то у тебя было все, а у меня ничего. А сейчас все наоборот. Dramatiškas serialas Laiptai į dangų. Šiandien 16.50. Lietuvos
Lietuvoje ne tik šią, bet ir kitą savaitę pūs šiaurės vėjas. Retkarčiais kris šlapdriba, naktimis šals, o ir dienomis šiluma labai skysta. Naktį palynoti gali pakraščiais Baltijos pakrantėje ir Utenos apylinkėse, numatoma nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos. Rytoj dieną dangus virš Lietuvos apniuks be prošvaisčių, visuose rajonuose lis. Vėjas pietvakarių 7-12 metrų per sekundę, prognozuojama nuo 4 iki 9 laipsnių šilumos. Ketvirtadienį pragiedruliai nebent pajūryje, visur kitur lis, dieną 5-10 šilumos. Nuo penktadienio naktimis šals iki minus 4, krituliai liausis, sausas bus ir šeštadienis, dieną laipsniu kitu šilčiau. Velykos šlapios ir žvarbokos, kita savaitė negeresnė, prognozuojama šlapdriba. Remėjas į